Sveiki sugrįžę. Jau kuris laikas Lietuvoje mažėja asmenų, kurie veiklą vykdo pagal verslo liudijimus. Portalas delfi.lt praneša, kad tam įtakos gali turėti keli veiksniai, tarp kurių ir augantis atlygiai, bei geresni darbo pasiūlymai dirbantiems pagal darbo sutartis. Kaip šiuo metu atrodo mūsų darbo rinka ir darbas su verslo liudijimais, šiandien kalbamės su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Labą dieną. Labą dieną, ačiū už pakvietimą. Su kuo iš tiesų yra susijęs asmenų dirbančių pagal verslo liudijimus mažėjimas Lietuvoje? Aš sutinku visiškai su statistikos departamentu. Aš taip pat manau, kad yra iš esmės vienintelė priežastis, tai yra situacija Lietuvos darbo rinkoje, kuri yra pakankamai gera, nes mes iš vienos pusės turime rekordiškai didelį laisvų darbo vietų skaičių, iš kitos pusės turime augantį užimtumą ir taip pat pakankamai stipriai nukritusį nedarbo lygį. Kas reiškia, kad paprastai kalbant, ką reiškia šitą statistiką, jinai reiškia tai, kad šiuo metu įmonės labai stipriai aktyviai kuria darbo vietas ir aš manau, kad čia esminės įtakos gal turi, sakyčiau, tas psichologinis aspektas, kai žmogus darbina įmonėje, žino, kad jisai gaus stabilų atlyginimą, žino, kad jis bus apdraustas įvairiais draudimais ir automatiškai tiesiog tai yra pakankamai didelio motyvacija pereiti iš darbo pagal verslo liudijimą prie darbo pagal atlyginimą ir tokio, na, kaip čia pasakyti, normalesnio darbo, būtent įmonė už darbo užmokestį. Darbas pagal verslo liudijimus ir tų darbuotojų skaičiaus mažėjimas. Ar tai yra tam tikra ekonominė žala, nauda ir visiškai jokios reikšmės ekonomikai tai neturi? Na, nemanau, kad tai yra kažkokia tai žala ekonomikai, nes iš esmės užimtųjų skaičius ir užimtumo lygis Lietuvoje jisai vis tiek auga, tik tai tiek, kad truputį keičiasi to užimtumo struktūra. Tai yra, jeigu anksčiau žmonės dirbo didesnė dalis gyventojų, negu šiuo metu dirbo pagal verslo liudijimą, tai šiuo metu tam tikra dalis tų gyventojų, kurie buvo užimti individualiai, jie tiesiog perinė dirbti į įmonės. Tai aš nemanau, kad strategiškai ir struktūriškai kažkas labai stipriai keičiasi tik tai, sakykime, to užimtumo struktūra, bet ne užimtųjų skaičius. Šiandien paskelbta ir Eurostat statistika, kuri rodo, kad nedarbo lygis Lietuvoje gruodį nukrito kiek daugiau nei 5%. Ką iš viso tai reiškia ir kokia yra ta darbo rinkos padėtis Lietuvoje šiuo metu? Na, kaip čia pasakyti, kai kam tai yra gera naujiena, kai kam tai yra bloga naujiena. Žinoma, kad žmonėms tai yra gera naujiena, nes kuo mažesnis nedarbo lygis ir kuo didesnis laisvų darbo vietų skaičius, tuo sparčiau gali teoriškai didėti atlyginimai. Ir manau, kad nepaisant energetikos kainų augimo, manau, kad darbuotojai šiais metais tikrai galės ir toliau pakankamai drąsiai prašyti savo darbdavių didesnių atlyginimų. Iš kitos pusės įmonėms tai yra gana rizikinga naujiena. Nesakyčiau, kad tai yra bloga naujiena, bet sakyčiau, kad tai yra tokia pakankamai rizikinga naujiena, nes iš įmonių pusės situacija yra gana komplikuota. Tai yra įmonėms padidėjo naftos kainos, degalų kainos, elektros šildymo dujų kainos ir darbuotojai dar papildomai prašo kelti atlyginimus. Tai smulkiame versle iš tiesų gali kilti, na, tiesiog apyvartinių lėšų trūkumo rizika, finansų trūkumo, pinigų trūkumo rizika, kadangi kainos ir kaštai įmonėms kyla labai stipriai ir, na, tiesiog nesu tikras, kad smulkus ir vidutinis verslas gali sugeneruoti tiek vidaus vartojimo ir tiek eksportinių pinigų, kad su visais laiku galėtų atsiskaityti. Ir tokiu atveju, jeigu taip nutiktų, ką tai reikštų kiekvienam iš mūsų? Na, tai reiškia, kad gali ateiti laikotarpis, kai smulkios ir vidutinės įmonės priims sprendimą nebekelti atlyginimų taip stipriai, kaip jie augo, tarkime, 20 ir 21 metais, tiesiog dėl to, kad įmonės nebeturės tiek laisvų pinigų rezervų, sakykime, kad tuos atlyginimus kelti. Tai šiuo atveju tada įmanomi du scenarijai. Pirmas scenarijus yra tai, kad darbuotojus iš smulkesnių įmonių nusirps stambus verslas, kuris taip pat labai sparčiai auga ir kuria tas naujas darbo vietas.
Ir antra rizika yra tame, kad darbuotojus iš Lietuvos nusiurbs įmonės iš vakarų Europos ir kitų eurozonos valstybių. Nes šiandien ta statistika, kurią paskelbė Eurostatas, jinai mano nuomonės labai yra svarbi tuo, kad užimtųjų skaičius eurozonoje tikriausiai pirmą kartą nuo COVID pradžios pasiekė ir viršijo 2019 metų lygį, kas reiškia, kad ir eurozonos valstybėse, ypatingai vakarų eurozonos valstybėse, kuo toliau, tuo labiau gali didėti atlyginimai ir tos šalis tikrai teoriškai žiūrint gali nusirpti dalį darbuotojų iš Lietuvos. Kalbant dar kartelį apie tuos žmonės dirbančius su verslo liudijimais, ar būtų galima iš viso daryti išvadą, kad ateityje tų darbuotojų dirbančių būtent su verslo liudijimais bus dar mažiau? Nemanau. Aš manyčiau, kad tas skaičius gali mažėti, bet jisai niekada neliks labai mažas. Ir tiesą sakant, tam tikros įtakos šitame žaidime turės ir pats COVID virusas, kadangi šiuo metu Lietuvoje yra gerokai labiau paplitęs laisvesnis darbo režimas, tai yra, kai darbuotojas dalį savo savaitės praleidžia biure, dalį savo savaitės praleidžia namuose, kas reiškia, kad teoriškai žiūrint, darbuotojams yra gerokai paprasčiau derinti savo pagrindinį darbą su kažkokiu tai nepagrindiniu darbu. Na ir tokiu atveju, sakykime, tas darbuotojų skaičius arba ta darbuotojų dalis, kurie dirba pagal verslo liudijimą, jinai vis tiek išliks, sakyčiau, ganėtinai didelė ir gali stipriai nesumažėti, nes vėlgi grįžtant prie to, apie ką kalbėjom mūsų pokalbio pradžioje, Lietuvoje šiuo metu turime rekordiškai didelį laisvo darbo vietų skaičių ir įmonės kuria darbo vietas ir manyčiau, kad ir pačios įmonės pakankamai normaliai toleruos tą aspektą, kad darbuotojas galbūt dirba dar kažkur tai kažkokį tai papildomą darbą tam, kad tą darbuotoją išlaikys savo pagrindinėme darbe. Iš tiesų, ką šiek tiek užsiminėte, tai pandemija mus išmokė tam tikro lankstumo, ar ne? Ar vertinant tokį butaforiškų požiūrių ir žvelgiant į ateitį, gali nutikti taip, kad didžioji dalis, tarkim, arba didesnė dalis tų darbuotojų vietoj to, kad iš tiesų turėtų tą vieną darbą, rinksis turėti kelis po pusę, po kiek mažiau etato ir dirbsis tuo pačiu metu keliose darbovietėse. Ir jeigu taip nutiktų tokiu atveju, kas įgautų tokį kaip ir teigiamą niansą, o kas būtų ta neigiama pusė? Iš tiesų, ganėtinis sudėtingas klausimas. Manyčiau, kad teoriškai žiūrint taip, tikėtina, kad ta dalis darbuotojų, kurie dirba papildomą darbą ir arba, sakykime, dirba per kelis etatus, tų darbuotojų dalis ir tų darbuotojų skaičius gali įdidėti, kadangi ir pačios įmonės, kuo toliau, tuo labiau demokratiškai tokius dalykus žiūrės, kadangi Lietuvoje tiesiog nelabai turime tos laisvos darbo jėgos, kurią būtų galima dar pasamdyti. Tai manyčiau, kad čia galbūt tas kompromisas labiau eis ne iš darbuotojų pusės, bet iš verslo pusės, kadangi įmonės puikiai supranta, kad žiūrinti dabartinę situaciją Lietuvos darbo rinkoje, tų laisvų darbuotojų praktiškai nėra ir jeigu tas darbuotojas nori dirbti per keletą etatų, manau, kad įmonės tiesiog na, neturės kito variantų, kaip su tuo sutikti. Šiek tiek paliečiant ir infliacijos temą bei klausimą, lyginant dabartinius atlygius ir infliacijos rodiklius, ar taip liaudiškai tariant, lietuviai dar turi ką įsidėti į savo taupyklę? Taip, kol kas, nepaisant to, kad mes tikrai turime tiesiog kosminę infliaciją, skaičiai ir oficiali statistika labai didelės dramos vartojame kol kas nerodo, netgi priešingai, tarkim, jeigu pasižiūrėtume Lietuvos banko duomenis, tai jeigu aš tiksliai atsimenu, gruodžio mėnesį Lietuvos gyventojų indėliai bankuose toliau didėjo, nepaisant to, kad jau gruodžio mėnesį mes turėjome tikrai labai didelį infliaciją, kas reiškia, kad kol kas Lietuvos žmonės, Lietuvos vartotojai visai normaliai, visai neblogai toleruoja tą infliaciją. Gali būti, aišku. Ar galime būtent tikėtis, kad ta ekonominė situacija ateity pagerės? Taip, galime tikėtis, kad ekonominė situacija pagerės tik tai tiek, kad ekonomika neaugs tokiu tempu, kaip ji augo praeitis metais, kai ten pramonės augimas siekia 22%, mažmeninės prekybos augimas siekia apie 18%, tokių skaičių tikrai nebus, nes mes šiuo metu skaičius lyginsime su labai aukštais praeitų metų rodikliais ir kitas aspektas, kad visa Lietuvos ekonomika jau 5% viršė tą lygį, kuris buvo prieš COVID virusą.
tai tikėtis labai didelio stebuklo, kalbant apie ekonomikos augimą, tikrai neverta. Bet šiuo metu fundamentaliai tiek eksporto sektoriai, tiek ir vidaus vartojimo sektoriai fundamentaliai atrodo pakankamai stipriai ir manyčiau, kad ekonomika po truputėlį, bet toliau auks. Labai dėkoju už pokalbį ekonomistui Aleksandrui Izgorodinui, o dabar laidą Nauja diena baigiame. Ačiū, kad žiūrėjote ir likit sveiki.